Aklas pasimatymas. Taigi, gerą dieną sakau mūsų mylimiems Gold FM radio stoties klausytojams. Čia ir vėl laida Aklas pasimatymas. Su jumis sveikinuosi aš, Irma Jokštytė. Ir kaip ir kiekvieną kartą susitikus mūsų aklame pasimatyme, kviečiu pasikalbėti apie dalykus, apie žmones, kurie padeda mums vieniems kitus geriau pažinti ir mažinti tarp mūsų esančią atskirtį. Šiandien iš tiesų bus labai smagi laida, todėl kad kalbėsime apie šokį ir apie įvairius būdus judėti ir apie tai turbūt, kam gali labiau sektis judėti ir ar yra tokių kūnų, tokių padėčių, kuriuose judėti yra geriau arba blogiau. Ir labai džiaugiuosi jums galėdama pristatyti savo pašnekovę, šokėją, choreografę Indrę Puišytę Šidlauskienę. Sveiki, Indrė. Sveiki. Na, Indrė, jūs esate šokėja ir manau, kad šokėjai tai vat yra tie žmonės, kuriems tas bekontaktis darbas ir bekontaktis susitikimas yra sunkiausiai įmanomas. Kaip jūs laikote šiais laikais? Ir kaip jums sekasi šokti bekontakčių kaip nors režimu? Sudėtingai. Šiaip, kadangi pastaruoju metu daugiau dirbu kaip choreografė, ne kaip šokėja, tas profesionalios šokėjos etapas šiek tiek liko ankstesniame laikotarpyje, bet vėl tikiuosi sugrįžti pilnu pajėgumu, tai tas toksai truputėlis sustojimas, jisai nebuvo man kaip iš giedro dangaus, kadangi turėjau staptelti tuomet, kuomet laukiausi dukters ir taip toliau, bet tas bet kontaktis judėjimas, jisai turi savų žavumų, savų pliusų. Kaip mes išmokstame tiesiog daugiau dėmesio ir kitaip judėti ir bendrauti su savo kūnu. Tai tiesiog buvo labai daug iššūkių turbūt, kad atrastume galimybę ar ne, kaip tą galime daryti. Žinoma, ypatingai trūksta to ryšio ir to buvimo visiems kartu salėje, nes tas šokėjo darbas atlikėjo, jisai nėra tik tai individualus darbas su savo kūnu. Bet tai yra didžiaja dalime, yra darbas su visais, kurie mus supa aplinkui. Tai vat to kontakto nebuvimas, negalėjimas dalintis judesiu, kadangi judesys jisai daug kur persipina ir į kontaktinį judėjimą, ką jūs ir paminėjote, ar ne, kad drauge. Tai vat čia gal labiausiai jaučiamas trūkumas, bet iš tikrųjų su šiuolaikinio šokio asociacijos narė ir tikrai asociacija dėjo ir deda labai didelės pastangas, kad šokis jisai gyvuotų, judėtų naujom raiškom, įtraukiant ir plačiąją visuomenę, tai buvo ir daromi profesionalų trenažai, kuriuos galima buvo daryti visiems kartu, taip pat yra šiuolaikinio šokio pusryčiai, kuriuos veda taip pat šokio profesionalai ir visi kartu galime judėti tiesiog anapus ekrano. Tai tokie leidimai būti kartu, leidimai dalinti savo patirtimis, kurie iš tikrųjų motyvuoja, leidžia įti į priekį ir nesustoti. Bet žinoma, iššūkių kaip visada, nes reikia atrasti tam laiko visoje dienos rutinoje, ypatingai tiem, kurie gyvena su vaikais, aš turiu mažą dukrą, tai man tenka prisitaikyti. Dažnai negaliu dalyvauti tuose užsiėmimuose, kadangi, tarkim, neįmiega ir taip toliau. Nu, daug visokių niuansų, kur čia jau įtakoja ir dar aplinkybės kitos. Bet tiek, kažkaip galvoju, kad nėra išeities be padėties ir kiekviename dalyke mes galime rasti naujų dalykų, iš ko galime pasisemti ir judėti pirmin vis stipresni. Na taip, kai mūsų dabar namai tapo darbo vietomis, tai iš tikrųjų galime visada tos namų aplinkybės šiek tiek atsispindi mūsų darbe ir pas mane galite išgirsti įvairiausių garsų ir balsų. Tai yra tokia tam tikra mūsų specifika dabar darbo. Indrė, ar įmanoma išmokti šokti virtualiai, taip žiūrint, tik, na ir stebint iš už ekrano? Tai taip, kadangi pirmiausia, tai kai mes mokinamės šokti, ar ne, arba mus kas mokina, tai pati pradžia ir yra stebėti ir atkartoti. Šalia to, žinoma, eina suvokti, suprasti, pajusti. Tai ar mes tai darome salėje drauge, prie veidrodžio, ar ne, ar mes tai darome anapus ekrano, visą tai mes galime padaryti, bet tai reikalauja pedagogo jau tam tikrų žinių,
mokėjimo prieiti žodžiu, tekstu, parodymu, spėjimo sužiūrėti viską ir pataisimu. Ir tikrai, tikrai viskas yra įmanoma. Dabar dirbame jau ir pirmą karantiną ir šį karantiną daug dirbu su žmonėmis anapus ekrano, tikrai vedam pamokas ir galiu pasakyti, kad nematau techninio judėjimo žemyn, matau techninį tobulėjimą ir tikrai viskas yra įmanoma. Tikrai. Mes dar pasikalbėsime, kaip sekasi dirbti su tais, kurie galbūt ne viską gali sužiūrėti iš to anapus ekrano. Dabar tik trumpam pasiklausome muzikos ir netrukus pratęsime savo aklą pasimatymą. Čia Gold FM. Aklas pasimatymas. Tęsiame laidą, čia Aklas pasimatymas, čia aš Irma Jokštytė ir šiandieną su manimi bendrauja Indrė Šidlauskienė. Mes kalbame apie šokį ir apie įvairius būdus išmokti šokti. Indrė, kaip tik prieš išeidamos klausytis muzikos, mes kalbėjomės apie tai, kad stebint atkartoti šokį ir išmokti šokį yra įmanoma. Bet aš kiek žinau, jūs bandėte šokio mokinti žmonės, kurie būtent negali matyti, kurių matymo galimybės yra šiek tiek kitokios. Kaip tada tokiu atveju? Tai gal pirmiausia prieikime prie to, kad tai iš tikrųjų turėjau tokią vykdžiau rezidenciją Kauno menininkų namuose, kuomet įtraukėme didelę atskirtį turinčius ir būtent karantino metu dar didesnį atskirtį turinčius žmonės, tai regos negalę turinčius žmonės. Bendravau konkrečiai su Kauno bendruomene. Ir toliau rezidenciją gilinu ir tiesiu šiuo metu su šokio tyrinėjimo platforma Bites, kuriuose gilinu tas žinias ir toliau dirbame ir siekiame tęsti vis tolin ir tolin tą veiklą. Taigi ji yra testinė ir vyksta pastaruoju metu taip pat. Tai pirmiausias dalykas, dėl ko aš tą pasirinkau, gal, kad pradėjome kalbėti būtent apie matymą ir nematymą. Ne? Tai tiesiog žmonės šokį susipažįsta pirmiausia su tuo, kad jie jį pamato. Pamato scenoje, pamato gatvėje, per televiziją ir taip toliau. Ar ne? Tuomet jie sugalvoja pamėginti, tarkim, tai. Ar ne? Yra daug šokio stilių ir taip toliau. Bet jie pirmiausia jį pamato. Tai man iš tikrųjų prieš pretenduojant į šitą rezidenciją kilo mintis tiesiog, kad būtent regos negalę turinti žmonės jie nemato, nejaučia, neturi jokio prisilietimo su šokiu ir apskritai kaip jie suvokia tą šokį, ne? Nes to, ko mes negalim pamatyti, apčiuopti, paliesti, patirinėti, tai mes kokį mes suvokimą apskritai apie tai turime, ne? Nes žinome, girdime muziką, girdime, kad apie tai kalba, bet kas tai yra, ne? Tai man pasidarė tai labai įdomu ir aš pagalvojau, kad aš tikrai labai norėčiau savo patirtimi, kurios esu sukaupusi tikrai nemažą kiekį, bent jau noriu to tikėti, pasidalinti būtent su regos negalę turinčia bendruomenė. Ir man tai taip pat buvo iššūkis, kadangi nesu dirbusi būtent su regos negalę turinčiai žmonėmis. Ir turėjau atrasti ir vis dar ieškau būdų, galimybių, kaip įtraukti juos būtent į tą šokio pažinimo procesą. Tai pačioje pradžioje pradėjau nuo kūno suvokimo, apskritai pajusti kūną kitaip. Kada buvo ta pradžia? Pradžia buvo, mes pradėjome spalio viduryje kontaktuoti ir paskui vat, nuo to prasidėjo mūsų bendravimas ir visą laiką mes planavome, kad tai bus gyvai, bet situacija buvo tokia, kad negalėjome ir mes visi mūsų susitikimai vyko online ir vyksta ir dar vyks. Ir žodžiu, truputėlį tokia baimė buvo, kad galvoju, nes tuomet kaip ir aš tai rašydama tą rezidenciją galvojau, mes susitiksime salėje, tai aš galiu savo kūnų leisti jiems pajusti, ar ne, įvesti judesi, įvairiausių yra formų, kadangi šiuolaikinio šokio atstovė yra daugybė technikų, būdų, improvizacijų ir taip toliau, kaip tą galima padaryti. Tada buvo, o kaip mes tą padarysim online, ar ne, nu, kada nemato, būtent nemato. Bet aš manau, kad iš tikrųjų tai tas iššūkis, jisai kelia labai daug, kadangi yra daug noro, tie iššūkiai tikrai yra pereinami ir mes atradom labai daug įdomių dalykų. Aš mokausi kartu su dalyviais, mes kartu augame, kartu vieni kitus palaikom, iš tikrųjų manau, kad mes tokia stipri komanda tarpusavę esam, aš negaliu sakyti, kad aš vienas žmogus, aš esu gal tas žmogus, kuris lyderiauju, ar ne, kadangi tai nuo manęs prasideda visą tai, bet visą tai kuriame mes visi.
Ir būtent pradėjome nuo to pajutimo, kaip pajusti savo kūną kitaip. Per judesį, per šokį, susipažinome su savo kūnu, tada keliavome per improvizaciją, per suvokimą. Nes čia yra svarbiausias suvokimas, kai aš suvokiu savo kūną ir ką aš galiu su tuo padaryti. Kaip aš galiu judėti, kaip aš galiu atlaisvinti savo raumenis. Mes kalbėjome, analizavome, aš kalbėjau būtent... Su jais bendrau, man buvo labai svarbu pažinti jų gyvenimo kokybę, pažinti jų kūną, matyti, kaip jisai gali judėti, ko jisai negali daryti. Ir to pasekoje aš ruošdavau mūsų ir ruošiu mūsų susitikimams medžiagą. Ir va taip palaipsniui improvizacijos ir mano keliamų vaizdinių. Va čia mes prieinama prie to, kad kuomet vedi pamoką puikiai matantiems žmonėms, tu gali jiems parodyti, o čia aš jiems turiu parodyti vaizdais, kuriuos sukeliu kalbėdama pati, ne, aš turiu sukurti vaizdinius, sukurti situacijas, sukurti emocijas, į kurias jie galėtų nukeliauti, kaip aš sakau, persikelti kitą erdvę, ir to suvokimo metu, va, to persikūnymo, jie pereina į savo kūną ir tai perkelia į judesį. Tai tokia kelionė gaunasi įdomi, kada per vaizdinius mes keliaujam ir išeinam į kūną ir paskui grįžtame atgal į savo erdvę ten, kur mes esame. Ir va tokiu būdu mes jau, galiu pasakyti, šokame, nes pradžioje tai pradėjome nuo tiesiog judesių tam tikrų, nuo atpalaidavimo, nuo pajutimo, ką aš galiu daryti, nuo susipažinimo su to kūnu, nes ta pažintis jinai labai nedrasi, ypatingai tiem, kurie to, kaip ir minėjau, nėra patyrę, susipažinę, pajutę, tai manau iš tikrųjų, kad tikrai mes turim tokią labai didelį malonumą būti kartu ir kartu mokytis ir aukti ir pažinti. Ir galiu pasakyti, kad jau priėjome net ir tų dalykų, kurių mokinu, tarkim, ir vaikus, ar ne, tam tikri techniniai dalykai, kuriuos lygiai taip per vaizdinius mes pradėjome jau ir mokytis. Tai tikrai viskas yra įmanoma, tik tai didelio noro, išradingumo gal ir tiesiog suvokimo, supratimo, draugavimo, draugystės būdu. Super, tai ką, dabar pašokame truputėlį su muzika ir po jos pratęsime savo aklą pasimatymą. Čia Gold FM. Aklas pasimatymas. Tęsime laidą, čia aklas pasimatymas, čia šiandien šoku ir bendrauju draugė su Indre Šidlauskienė, choreografė, šokėja, kuri šokio paslapčių moko įvairius žmonės ir tuos, kurie mato gerai šokį ir pažįsta, ir tuos, kurie galbūt niekada gyvenime nėra matę. Tai Indre, kokie jūsų atradimai šioje projekto stadijoje? Jūs dar pakankamai galbūt neilgai bendraujate su šokėjais, neregėjais, bet ar įmanoma yra išmokti šokti nematant? Ar mūsų klausytojai, kurie mūsų klausosi, ar jie gali turėti svajonę išmokti šokti? Visi gali šokti. Visi absoliučiai žmonės, visi mes galime šokti. Ir iš tikrųjų šokės jisai yra tokia didelė galia, kuri labai padeda išlaisvėti, išlaisvinti save. Tai tiems žmonėms, kuriems, kaip sakote, galbūt turite noro ar ne tą pamėginti, išmėginti, prisiliesti prie to galų gale, Tikrai siūlau rasti kelią, kaip tą padaryti ir būtinai išmėginti, bent pamėginti, nes tikrai kiekvienas mes galime šokti. Galime šokti, vieni gali šokti profesionaliai, kiti gali šokti savo malonumui, kiti gali šokti tiesiog terapiniais sumetimais, nes yra ir šokio terapijos ir visi kiti dalykai, kur iš tikrųjų tas judesys, jisai labai išlaisvina mus, ne tik tai kūną išlaisvina, bet išlaisvina mūsų mintis. Ir tikrai labai gerėja gyvenimo kokybė. Ir vat tą pastebėjau iš tikrųjų vat bendraudama su mūsų dalyviais, kadangi mes labai daug reflektuojame, labai daug kalbamės apie tai, kaip jie jaučiasi, ką jiems suteikia būtent judėjimas ar ne kartu. Aš dabar tyrinėju iš tikrųjų dar net ir tuos skirtumus tarp silpnaregių ir visiškai nematančių žmonių, ar ne, kaip skiriasi tas judėjimo galimybės jų,
kaip skiriasi judėjimo galimybės nuo to, ar žmogus kažkada matė, ar niekada nematė, kaip tas suvokimas apie šokį ir taip toliau. Tai va dabar tokios mano tyrinėjimo. O kaip jos skiriasi? Dar dabar kol kas atsakyti negaliu, nes dar pati pradžia šito tyrimo. Tai tiesiog pirmiausias, tai gal toksai fizinis yra pastebėjimas, kad tie, kurie labiau sukaustytas kūnas, ar ne, kaklas, sprandas. Tai va čia yra pirmas dalykas, kas yra labiausiai fiziškai matoma. Kas liečia vidinius dalykus, jaučiasi iš tikrųjų toks labiau irgi nedrasa, toks neramumas, gal šiokia tokia baimė, kuri palaipsniui, kuomet mes kartu savo užsiėmimų metu vykdome tas veiklas, jie išnyksta ir aš matau, kaip žmonės atsipalaiduoja. Ir kaip kokią tai įtaką daro, vat jų tiesiog jie prisijungia visada su šypsenom, aš pati iš jų pasisemiu labai daug pozityvumo ir aš matau, kaip jie tobulėja. Iš tikrųjų, tobulėja ne tik tai emociškai, kad jie atsipalaiduoja, ar ne, ir sako, kad jaučiasi laisviau ir dieną, ir netgi kito po to, bet jie tobulėja ir techniškai. Aš matau, kaip jų kūnas darosi vis laisvesnis, kaip jie atranda vis naujesnių judesių, kaip jie geba juos kurti. Tai tas judėjimas pirmin tikrai yra, o labai lauksim, iki šitas tyrimas turėtų baigtis sausio pabaigoje. Tai vat labai įdomu, iki kokių išvadų mes išeisime. O kokias... Bet ar galima sakyti arba spėti tada, kad na, šokis galėtų būti tas raktas arba tas pagalbinis įrankis, padedantis na, sumažinti tą įtampą, kurią atsiranda dėl nematymo, sakykime, ne, ir to tyrinėjimo pasaulį labiau koncentruotai? Būtent, žinokit, aš vat, rezidencijos pačioje pradžioje ir buvo mintis, kad būtent įtraukti neregius į pažintį su šokiu, ar ne, tai yra vienas dalykas, o kitas šokiu atlaisvinti, išlaisvinti mintis ir kūną atpalaiduoti. Vat būtent dėl to, kad yra regos negalia, jinai vis tiek įtakoja daugelį dalykų, gyvenimo kokybės, ar ne, ir tuo šokiu mes juos galime atpalaiduoti visapusiškai. Mes galime atpalaiduoti raumenis, ne, ką aš matau, kad labiau pradėjo, tarkim, jie įtraukti į judesį savo galvą, kaklą, pečių zoną, kuri buvo pradžioje labai sukaustyta. Mes galime atpalaiduoti savo mintis ir nebijoti reikšti save naujai, ar ne? Vadinasi, perlipti per savo baimes, mes galime juos taip įtraukti į kokybiškesnę gyvenimo kokybę tuo, kad jie gali irgi tą patį jausmą patirti, tą judesio laisvę, patirti kartu kaip ir visi kiti žmonės, kurie matantis ar ne, yra, ar ne? Ir aš labai labai tikiu ir labai noriu, kad mes ateityje galėtume apjungti visus žmonės į vieną grupę, kad mes galėtume kartu judėti, kad galbūt mes galėsime sukurti gražių dalykų, gražių projektų visi kartu ir tiesiog leisti kuo daugiau žmonių patirti būtent tą judėjimo laisvę. Kągi, pasiklausome dar šiek tiek muzikos ir pratęsime savo pokalbį po jos. Čia Gold FM. Aklas pasimatymas. Kągi, mėlyjeji Gold FM radijos stoties klausytojai, grįžtame į laidą Aklas pasimatymas, kur aš su Indre Šidlauskiene, šokėja, choreografė, kalbame apie šokio paslaptis ir tai, kaip galime tas paslaptis pažinti ir netgi pasirodo, nebūtina labai gerai matyti arba turėti labai ypatingas fizinės galimybės tam, kad mes galėtumėme na, pasimėgauti šiuo menu. Ar teisingai, sakau, Indre? Visiškai teisingai. Kaip mums, arba kaip prisijungti prie jūsų projekto? Kur ieškoti informacijos apie jūsų veiklą ir na, tiems, kurie galbūt norėtų dabar šokti į tą traukinį ir dar prisijungti prie šokėjų gretų? Tai šiuo metu kaip tik sukūrėjau puslapį feisbuke, galite įvesti ne, antras žodelis matomi ir šokį. Tai ne, bet iš tikrųjų matomi šokį, nes jie matomi širdimi, jaučiami širdimi ir taip toliau. Tai tenais bus dedama visa informacija ir jau yra įkelta nemažai ir straipsnių su mūsų veikla susijusiu. Taip pat informaciją galite sekti ir šokio tyrinėjimo platformoje Bitės, kurioje dabar atlieku tyrimą ir taip pat dar bus mūsų užbaigiamasis renginys, tokia diskusija rezidencijos, kuri vyko Kauno menininkų namuose, tai kuri vyko prieš tai, prieš naujus metus rezidencija, nes čia dvi rezidencijos buvo viena, dabar kita, šiek tiek kitokia pakreipa, tai vat sausio 28 dieną, pusę 7 Kauno menininkų namų puslapyje Facebook'o bus tiesioginė transliacija su
rezidencijų būtent dalyviais, kūrėjais, tai tokia laukia labai įdomi diskusija ir tų rezidencijų pristatymai. Ir paskui bus jau sekančios rezidencijos pristatymai lygiai taip pat bičių tinklalapyje. Taigi labai kviečiu sekti šias platformas ir ten rasite tikrai pačią naujausią informaciją ir galėsite rasti kontaktus, kuriais parašė, jog norėtumėte prisijungti, aš jūs su jumis susisieksiu ir tuomet įtrauksiu į mūsų bendrus susiemimus. Tad tikrai labai labai kviečiu, nepabijoti, pamėginti, pradžioje galite tik tai paklausyti, prisijungę, pajusti, kas tai yra ir jeigu norėsite tęsti, tiesiog prisijungti ir savo kūnų. Indrė, ir na pabaigai, kokia yra, vat, link ko juda šokio menas Lietuvoje, ne? Ar jis yra... Kaip ta prasme, kaip menas, ar jis yra uždaras kitokiems kūnams, kitokioms fizinėms galimybėms, ar dabar yra ieškoma daugiau tų kelių, kaip kuo daugiau žmonių įtraukti į tą meną, ar kad jis taptų atviresnis ir prieinamesnis didesniai daliai žmonių? Jeigu kalbant konkrečiai apie šiuolaikinio šokio visą Lietuvos bendruomenę, visus šiuolaikinio šokio profesionalų atstovus ir taip toliau, tai mūsų iš tikrųjų yra labai didelis siekis ir labai didelis tikslas įtraukti kuo daugiau ir kuo plačiau visuomenės narių. Tai reiškia nebūtinai įtraukti į patį procesą šokio, tai įtraukti tiesiog į pažintį su šituo šokiu, į pažintį su savo kūnu. Ne? Ir iš tikrųjų dabar pastaruoju metu, pastaraisiais metais, šio laikinio šokio kai kurie atlikėjai atsigrėžia mano kolegos ir į žmonės, kurie turi mažiau galimybių arba net niekada galbūt net negalvojo, jog turėtų galimybę pajusti tą šokio meną savo kūnu. Tai būtent vat, aš su regos negalia čia turinčiais žmonėmis, keletas kolegų dirba su įvairiomis negalia turinčių žmonių bendruomenėmis. Ir iš tikrųjų tas šiuolaikinis šokis skverbėsi į kuo platesnes visuomenės dalis, stengiantis įtraukti senjorus, kuriems taip pat vyksta pamokos užsiėmimai ir taip toliau. Tai taip, kad iš tikrųjų bet kokio amžiaus, bet ką veikiantis, jeigu taip galima pasakyti, visi norintys prie to prisiliesti tikrai yra labai laukiami ir labai kviečiami ir mūsų tikslas plėsti šokio mylėtojų bendruomenę tiesiog. Kągi, mėlėji, taigi, kai dabar negalime judėti iš namų, kviečiu visus judėti namuose. Judėkite prie savo televizoriaus ekranų, prie radio imtuvų, prie kompiuterių ir visais įmanomais būdais nebijokime judėti, nebijokime šokti ir būkime sveiki. Mūsų laidos įrašų ieškokite www.goldfm.lt svetainėje, taip pat mūsų YouTube kanale Aklas pasimatymas. Nepamirškite su mumis susidraugauti ir Facebook'e. Aklas pasimatymas visada laukia sekėjų, laukia jūsų klausimų ir komentarų. Dalinkimės vieni su kitais grįžtamuoju ryšiu ir likime sveiki. Iki kito sekmadienio. Laidą rengė redaktorė Irma Jokštytė ir garso režisierė Eglė Jarmolavičiūtė. Laidą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas ir Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjunga.